Šio vakaro žiniuose matysite. Iš Šiaulių oro uostą įspūdingą krovinį atgabeno antras pagal dydį pasaulyje krovininis lėktuvas. Kol politikai neapsisprendžia, kas mokės už neformalų į ugdymą, rajono vaikai lieka be būrelių. Šiaulių sugalvotas efektyvus būdas, kaip kovoti su kaštonų kenkėjais, šiemet gali būti ir nepritaikytas. Gerą vakarą, metas susipažinti su ketvirtadienio naujienomis. Šiaulių oro uoste nusileido vienas didžiausių pasaulyje krovininis lėktuvas. Juo iš Kinijos atgabentas įspūdingas krovinys – 110 tonų sveriantis dujų turbinos rotorius. Darbininkai kelias valandas dirbo, kol krovinį iškėlė iš lėktuvo ir pakrovė ant specialios technikos. Rytoj vidutiniu 30 km per valandą greičiu krovinys bus gabenamas į Baltarusiją. Apie vidurdienį Šiaulių oro uoste sujudimas leidžiasi vienas didžiausių pasaulyje krovininių lėktuvų Antonov An-124, vadinamasis Ruslanas. Orlaivis iš Kinijos atgabeno įspūdingą 110 tonų svorio krovinį – dujų turbinos rotorių. Jis yra skirtas Minsko šiluminiai elektriniai, kuri buvo rekonstruojama prieš 2 ar 3 metus. Tą rotorių vežėme mes į Minską tada, ir po to įvyko taip, kad jisai tiesiog buvo gabenamas prieš pusę metų atgal į Kiniją remontui garantinę. Kad būtų greičiau sutaisyta turbinos rotorių iš Kinijos į Baltarusiją nuspręsta skraidinti lėktuvu, nes šiluminė elektrinė be jos negali dirbti ir patiria milžiniškų nuostolių. Svarstyti keli variantai – skraidinti krovinį tiesiai į Minską, Rygą ar Šiaulius. Sąžininkai pasakysiu, išsigandom truputį to dalyko, kad labai dažnai, kai Minske atvyksta kroviniai į oro uostą, ten nebūna dėl kažkokių tais popierizmų sulaikomi 2, 3, 4 dienom savaitį ir to negali prognozuoti tiesiog. Šiauliai yra principe toksai variantas, sakyčiau, pats optimaliausias šiam, nes oro uostas nėra apkrautas dideliu srautu orlaivių ir Rygoje būtumėm turėję tik tais nusileidimui vieną valandą ryte ir vieną valandą vakare pataikyti tą tarpą. Šiaulių oro uosto atstovai džiaugiasi, kad įspūdingas krovinys gabentas per Šiaulius. Tai esą oro uosto ir jame dirbančių žmonių įvertinimas. Tai didžiausias orlaivis, kurį iki šiol teko aptarnauti. Yra dar vienas didesnis orlaivis, tai yra Antonov 225 vienas modelis, bet jisai reiškia, pas mus negali nutukti. Šiuo metu reikėtų platinti šiek tiek per redėjimo takus, bet tai ateities klausimas atitinkamai, jeigu Šiauliai nori konkuruoti pasaulinėje rinkoje aviacijos, tai atitinkamai, kodėl ne, kodėl negalvoti ir apie tai. Ne? Darbininkai kelias valandas dirbo, kol krovinį iškėlė iš lėktuvo ir pakrovė ant specialios technikos. Lietuvoje tam skirtos technikos nėra. Jie teko nuomotis iš Latvijos ir Suomijos. Rytoj anksti ryte krovinys pajudės į Minską. Specialistų teigimu krovinys bus gabenamas vidutiniu 30 km per valandą greičiu. Per Lietuvą turbinos rotorius keliaus 14 valandų. Bendrai pakrautos ant platformos yra apie 4,80 m. Tai realiai mes lendam po visais vedukais, po visais tiltais. Vienintelė kliūtis yra geležinkelio vedukas prie netoli Kupiškio, kurį reikės mums atvažiuoti. Nes po jo saugumo atstumas yra važiuojant, geležinkeliečiai reikalauja, man atrodo, 30 cm. Na, pas mus gaunasi apie 20 cm. Tai, nu, bet ten ne problema, mes turim apvažiavimo keliuką tam per miestelį. Planuojama, kad Minsko krovinys pasieks šeštadienį. Aleksandras Sabočkinas, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Mokslo metai prasidėjo, tačiau už miesto ribų gyvenantys vaikai dar negali po pamokų lankyti būrelių Šiauliuose. Politikai ginčijasi, kuri savivaldybė Šiaulių miesto ar rajono turėtų sumokėti už neformalų į vaikų ugdymą. Tikimasi, kad situacija padės spręsti teismas. Šiaulių dailės mokykloje šiais metais mokslus pradeda 460 vaikų, tačiau tai yra 30 mažiau, negu mokymo įstaiga galėtų priimti. Šias vietas paprastai užpildydavo mokiniai iš rajono, tačiau jau nuo praėjusio rudens ne Šiauliuose gyvenantys vaikai į daugelį miesto neformaliojo ugdymo įstaigų negali patekti, nes miesto ir rajono savivaldybės ginčijasi, kas turėtų sumokėti už šių mokinių ugdymą. Praėjusį rudenį Šiaulių miesto savivaldybė nusprendė, kad rajono
rajono mokinių ugdymas miesto biudžetui atsieina per brangiai, todėl mokinių piešti ar muzikuoti nebepriima. Situacija gana paini, nes ne visi mokiniai, kurie registruoti rajone, ten iš tikrųjų ir gyvena. Yra daug tokių, kas gyvena Šiauliuose, nuomoja tarkim būtą Šiauliuose, bet jie yra registruoti rajone. Ir yra tokių, buvo tokių, kada jau mes praėjusiais metais susižiūrėjom, buvo tokių vaikų, kurie apskritai Šilutės rajone registruoti, Kauno rajone, Radviliškio rajone, netgi ne Šiaulių rajone. Bet tarkim, tėveliai čia nuomoja būtą, jis turi darbą ir čia vaikai lanko bendrojo lavinimo mokyklą. Ir va tokių galimybių mokytis, kaip jiems ir nebūtų. Šiaulių miesto savivaldybės politikams nutarus į būrelius nepriimti rajono vaikų, Šiaulių rajono savivaldybė į tai nenumojo ranka, o kreipėsi į vyriausybės atstovą Šiaulių apskrityje ir šis inicijavo kreipimąsi į teismą, kad šis išsiaiškintų, ar politikai elgėsi teisėtai. Dėl teisėtumo kreipėmės dėl vietos, pagal vietos savivaldos įstatymą, kad savivaldybės turi susitarti. O kadangi Šiaulių rajono savivaldybės meras skundėsi, kad nesusitarė, tai reiškia, susitarimo nėra. Vaikų interesai pirmiausiai turėtų būti ir nepažeidinėjami. Ir šioje vietoje labai galima sakyti tai, kad nėra, sakykim, vaikai priimami į papildomą ugdymo įstaigą, sakykim, pagal gyvenamą vietą. Sausį Šiaulių administracinis teismas nusprendė, kad Šiaulių miesto savivaldybės tarybos sprendimai nėra teisėti ir turėtų būti panaikinti. Tačiau miesto savivaldybės sprendimą apskundus vyriausiam administraciniam teismui, situacija išsispręs tik po gero mėnesio, spalio 28 dieną. Tiesa, rajone gyvenamąją vietą deklaruojantys vaikai išeitų nėra visai palikti be papildomo ugdymo. Menų mokykla yra Kuršėnuose, tačiau vargu ar kuris nors mokinukas po pamokų Šiauliuose važinėtų į būrelį 26 km. Tėveliai norintys, kad jų vaikai būrelius lankytų mieste ir netgi pasiryžę už tai sumokėti, iš viso kiruoti mokymo įstaigos neima pinigų. Nėra galimybė numatyta netgi tėvam norint susimokėti. Tai vėl vat yra, sakykim, situacija. Sakykim, Šiaulių rajonas nesutinka mokėti. O Šiaulių miestas, sakykim, iš tėvų nenori, sakykim, įnašų. Vaikų ugdymo įstaigose dirbantys pedagogai linkia manyti, kad dėl politikų ginčių neturėtų nukentėti vaikai ir savivaldybės palikusios ambicijas nuo šaly tiesiog susitartų. Aušra Plonytė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Aplinkosaugininkams vis nepavyksta rasti būdų, kaip išgelbėti kaštonus, juos naikina keršakandės. Šiauliečiai dar pernai džiaugiasi, kad rado efektyvų kaštonų gelbėjimo būdą – tai užkrėstų lapų deginimas. Tačiau optimizmas prigeso, mat drėgnus lapus deginti katilinėje sudėtinga, o lapus grėbintys teisinasi, kad išdžiovinti jų negali. Štai toks vaizdas, kai kaštonai jau antroje vasaros pusėje atrodo lyg gilų rudenį, Lietuvoje jau įprastas. Kaštonus naikina keršakandės. Dar pernai atsirado viltis, kad jas pavyks greit išnaikinti. Šiauliečiai pasiūlė efektyvų būdą – užkrėstus lapus deginti biokuro jėgainėje. Tačiau iškilo problema. Deginti bendrovė priima tik sausus lapus, o laukia palyjus sugrėpti lapai ją jau nebetinka, nes stringa krosnis. Buvo vežama iš senai susigulėjusių krūvų, kurios buvo šlapios, kurios buvo lietus palyjas. Ir tokio atveju tikrai mums šitoks atvejas netinka. Ir šiemet, jeigu bus tinkama organizuota, prašau, deginkim. Bet jeigu nebus tinkama organizuota, tikrai nepriimsim visų parko lapų. Lapus išvežti turinti bendrovė teisinasi, negalinti garantuoti, jog atveš sausus lapus. Esą, kada savivaldybė nurodo juos vežti, tada ir veža, nesvarbu, lyja ar giedra. Mes juos grėpsim, jie bus ir drėgni, gal ir lietus bus ir šlapi, ir šakučių paklius, o džiovin mes neįpareigoti, mes tik įpareigoti juos sugrėpti. Ir yra grafikas, ir mes jo laikysim, mes nelauksim, kada bus giedra ar saulėta. Lapus nuo pirmadienio vežti užsakęs miesto infrastruktūros skyrius teisinasi. Esą anksčiau, kol buvo saulėta, kaštonų lapų vežti neužsakė, nes taupė, laukė, kol lapų prikris daugiau. Aplinkosaugininkai sako, kad nepavykus sudeginti keršakandėmis užterštų kaštonų lapų teks galvoti apie kompostavimą. Tačiau tuomet parazitai keršakandės turi daugiau šansų išgyventi. Dar blogiau, jei lapus kompostuoja patys gyventojai. Namų sąlygom šiek tiek nerekomenduojama, todėl kad tikrai ne visi kompostuotojai
moka kompostuoti tvarkingai ir galbūt nežino, ar tiesiog neišlaiko tų sąlygų, kad pražiemojusios tos kandelės, pavasarį vėl jos grįžta į šalia namo augusį kaštoną. Kaip išnaikinti keršakandes Šiauliams itin svarbu. Matai bene vienintelis miestas turintis kaštonų alėją. O joje štai toks vaizdas. Kaštonai lapus meta jau nuo liepos. Paties efektyviausio būdo, kaip išgelbėti kaštonus, kol kas nepasiūlė niekas. Mokslininkai tik ramina. Neteko skaityti kategoriškos mokslininkų nuomonės, tokios, kad garantuotai pasakytų, kad kaštono Lietuvoje neliks. Tikrai tokio mokslininko dar neteko sutikti. Tačiau kaip turėtų nuo kenkėjų apsisaugoti pati gamta, atsakymo kol kas nėra. Anot aplinkosaugininkų, keršakandis šiltųjų kraštų drugys Lietuvoje pasirodęs gan neseniai. Taigi čia jų nelesa paukščiai ir kaip išgelbėti kaštonus gali sugalvoti tik žmogus. Ūkininkų laukuose pats darbymetis bulvių augintojai, nepaisant gerokai užtrukusio pavasario, sako sulaukę stebėtinai gausaus derliaus. Esą, jei ne beveik visą vasarą alinusi sausra, šis galėjo būti dar sėkmingesnis. Vis dėlto smulkesnieji ūkininkai ypatingo pelno nesitiki. Vis sunkiau konkuruoti su prekybos centrais, o su pirkimo kainos juokingai mažos. Šiais metais lietuviškų bulvių nepritruksime. Šių daržovių augintojai į pusėje bulviakasio darbų, sako, sulaukė net gausesnio derliaus, nei tikėjosi. Ūkininkai prisimena, kad pernai po vėsios ir lietingos vasaros nemaža dalis bulvių supuvo, tuo tarpu šiais metais derliaus nesugadino nei gerokai pavėlavęs ir darbus sugaišinęs pavasaris, nei kaitri vasara. Net ir smulkesniai augintojai, sako, iš vos keliasdešimties arų prikasantys apie 3 tonas bulvių. Ta sausra kažkiek jaučia. Paveikia tikriausiai. Nu taip nieka, yra, užtenkamai. Nu nukasim, 30 arų gal nukasim, apie 60 maišų kažkur. Tai bulbės gražios vietom. Nu čia neblaugos čia. Vis dėlto net ir gausus bulvių derlius ypatingai nedžiugina nei stambiųjų ūkininkų, nei smulkesnių augintojų. Šie pripažįsta, kad bulvių auginti pardavimui beveik nebeapsimoka. Prekybos centrai pilni ne tik lietuviškų, bet ir iš kaimininių šalių importuotų daržovių. Tad konkuruoti nebeverta, o turguose supirkimo kainos krinta jau kelerius metus. Pavyzdžiui, Šiaulių rajone už kilogramą siūloma nedaugiau 60 centų. Tad, kaip pripažįsta ūkininkai, belieka bulves auginti savo reikmėms. Mes daugiau savo gyvuliam, maistui, sėklai pasiliekam. O pardavimui? Nu, pardavimui, jeigu jau lieka ir parduodam dar kiek. Šiaulių krašto ūkininkai prognozuoja, kad situacija ko gera nepagerės ir kitąmet. Tiesa, augintojai spėja, kad pelningesnis šį rudenį turėtų būti kitų daržovių, ypač kopūstų derlius. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Prieš mėnesį mūsų mieste vykusio pirmojo tarptautinio tapybos plenero rezultatai miestą džiugina iki šiol. Dalis jo metu 3 šalių žinomų menininkų sukurtų darbų lieka Šiauliams. 9 jų šiandien padovanoti Šiaulių universitetui, beveik tiek pat bus įteikta miesto savivaldybei. Šiaulių universitetui įteikta solidi dovana – 9 garsių Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos menininkų tapybos darbai. Visi jie kurti rugpjūtį mūsų mieste vykusio menų fakulteto organizuoto tarptautinio tapybos plenero metu. Kaip sako, dovana priėmęs universiteto rektorius, akademinė bendruomenė labai vertina gautą darbų kolekciją. Profesionalūs kūriniai, profesoriaus Donato Jurgaičio įsitikinimu, pirmiausia reprezentuoja sėkmingą menų fakulteto ir viso universiteto veiklą. Labai džiaugiamės, kad tokie plenerai vyksta, kad mes galim prie jų bent truputėlį prisidėti. Labai šaunu, kad plenero paroda ta didžioji vyksta mūsų universiteto dailės galerijoje, kad ten gali ateiti žmonės pabendrauti, pasižiūrėti. Na ir, kaip sakiau, šiandien tai aš pasilieku prie tos nuomonės, kad labai šaunu, kad mes turim menų fakultetą. O čia šitie darbai bus, na, sakykime, panaudoti galbūt padovanosim ir svečiam kai kuriuos darbus, galbūt padovanosim kai kuriem padaliniam, kurie galėtų, sakykime, pasipuošti savo interjerą. Po kelių dešimtmečių pertraukos tapybos plenerą mūsų mieste inicijavęs menų fakulteto dekanas, žinomas grafikas Vaidotas Janulis, sako, kad plenero rezultatai iš tiesų sėkmingi. Sukurta apie 500 darbų, kurių įdomiausi, charakteringiausi liko mūsų miestui. Vis dėlto jo įsitikinimu bene vertingiausia išliekamoji vertė yra ne patys darbai,
darbai, o užmėgstas bendradarbiavimas, bičiulystė su kitų šalių aukštųjų mokyklų atstovais, menininkais. Man pleneras, tai dėl ko aš juos darau, tai yra viena pusė, kad taip, bet man pats tas bendravimas su menininkais, aišku, tą, ką padaro, aš gal ir minėjau, kad gali būti ir sėkmė, ir nesėkmė, tai yra viena, bet va, tas pats su autoriais pabendravimas, pašnekėsiai ir formalus ir neformalus, man jie va, duoda tokį va, pažintis, man yra įdomu ir per jas, kaip sakiau, visą kitą vystosi komunikaciją toliau. Šiaulių universitetui įteikti tapybos darbai ne vienintelė dovana, kurią miestui paruošė plenero iniciatoriai. Dar vieną paveikslų kolekciją dovanų gaus ir plenero organizuoti padėjusi miesto savivaldybė. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Šiandien tiek jūsų dėmesio prie ekranų, tikimės ir rytoj, o dabar dar kviečiame žiūrėti kriminalų rubriką, po jos sporto naujienas ir sinoptikų prognozą rytojui. Malonaus poilsio. Kraupios avarijų pasiekmes dažnai turi vieną priežastį – kiaulišką elgesį už vairo. Jis gali bet kurį paversti faršu. Kiauliams ne vieta kelyje. Išlikime žmonėmis, būsime saugesni. Radviliškio rajono policijos komisariatas ieško 17-metės Rasos Bružaitės. Praėjusią savaitę mergina išėjo iš namų Radviliškio rajone ir dingo be žinios. Mergina yra 1,65 cm ūgio stambaus kūno sudėjimo, plaukai juodi siekiantis pečius, akis mėlynos. Mergina buvo apsivilkusi raudoną čemperį, turėjo raudoną sportinį krepšį su rūbais. Ant merginos kairės rankos yra ištatuiruota raidė L. Jei turite informacijos apie nepilnametės buvimo vietą, prašome paskambinti trijams Radviliškyje 8422-690-0, 8422-48532 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Šiauliuose vyksta jaunių teniso turnyras, kuriame dėl mero taurės kovoja per 500 jaunųjų tenisininkų iš 11 valstybių. Į kovą stojo ir 5 Šiaulių atstovai. Merginų turnyre į kortą žengė Agnė Čepelytė ir Ieva Čeilutkaitė. Vaikinų pirmojo turnyro raketė Kaspra Žemaitėlis, Lukas Žvikas ir Tomas Vaišė. Po pirmojo rato iš turnyro pasitraukė 3 iš 5 šiauliečių. Žvikas 6-3-6-3 nusileido pajėgiam Latvijai Arkadijus Lobotkinui. Vaišė po įtemptos kovos 6-7-6-7 pripažino Lenko Roberto Vrešinski pranašumą. Ieva Čeilutkaitė 3-6-4-6 pralaimėjo Latvijai Ariadnai Blinovai. Čepelytė nužingsnevo iki ketvirtfinalio, bet jame turėjo pripažinti Lenkijos atstovės Patricijos Polanskos pranašumą 3-6-6-7. Vienintelis turnyre likė šiaulietis Kasparas Žemaitėlis. Vaikinas įveikė ketvirtfinalio barjerą. Po dviejų setų 7-6-6-0 nugalėjęs Lukas Zapala iš Lenkijos. Kitame etape šiaulietis susitiks su Esto Kristijano Tamo ir Ruso Michailo Belovo poros nugalėtoju. Puikus dizainas, aukšta kokybė, platus asortimentas. NIC, čia atviros durys, svajonių namams. Penktadienį orai mažai keisis, šiandien bus apie 10 laipsnių šilumos, rytoj dieną apie 18. Ryte dangumi dar gali praplaukti keletas nežymių debesų, tačiau įdienojus ir šies klaidysis, bus giedra ir saulėta.